Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Gerą vakarą ir būkite pasveikinti prisijungę prie tiesioginės transliacijos iš Šiaulių arenos, kur mūsų laukia ne tik šių dviejų milžinų tarpusavio akistata. Nes Birutį vadina lietuvių pavelką. Slovakų Biručio perdavimas Elijavičius ir Kamulį perima Šiauliai. Torpas greitame polime, perdavimas Danusevičiui ir tu su pražanga verčia Paulius Danusevičius į žemę. LJ Torpo taiklaus metimo iš toli, amerikietis prameta. Sandėrio geras perdavimas Laurynui Biručiui ir Balkas Kauno Žalgiris. Nesiskiršu, Kamulį suranda kampe Danusevičiui, prie jo manė, kad žais vienas prieš vieną Danusevičius. Puiku, puiki verpste, dar du taškai. Na. Tiesiog siuntė. Kamulį Šiaulių krašto polėjas, apopogė, Giedraitį, Eimantas Stankevičius, koks triumfas. Tas spaudimas, ta energija gynyboje, kokią matėme prieš keletą minučių, buvo daugiau nei įspūdinga, o čia įspūdingoje prisau. Dimša, Meneku ir Biručiu, Lekavičius po driblingo iš toli metą ir metą taikliai, lygų. Karkštų karkštai nuo pusės aštuonių tiesiogiai per BTV. Mažina Žalgirio persvarą Eimantas Stankevičius. Šio vakaro dvikovoje. Ir Šiauliai paprastai perindavo po šešis kamuolius per rungtynes. Čia, kaip matėme, jau aštuonis, bet sėkminga trys minutės prastesnio krepšinio ir jau minus aštuoni. Ir dar kamuolys varžovų rankose čia suras. Puikiai nenusileidęs ant žemės. Taip kad jo šiandien turbūt taipogi aikštė nepamatysime. Čia Lekavičius suranda Dimšą. Dimša meta taikliai iš toli ir jau plus 15. Danusevičius, pagavimas, metimas. Ir pagaliau prisitaiko iš toli mestamas Paulius Danusevičius. Žalgiris turėjo pirmąjį italą žaidėją klubo istorijoje. Tai dabar pasižymi, na, gali pasigirti ir pirmojų italų. Dalis ir tos energijos grįžo. Čia surandamas Danusevičius, žaidžia prieš Heizą, įveikia jo gynybą, dar du taškai verčiami iš pakrepšio. LJ Torpas likęs prie Kevariuso Heiso, tačiau kol kas neieško aukšto ūgio Žalgiris. Dovydas Giedraitis iš toli meta ir meta taikliai, jau beveik. Mažiau negu dvi minutės iki trečiojo ketvirčio pabaigos Danusevičius įsiveržė į baudos aikštelę, pastebi Vanderį Blasą ir įsirašo rezultatą. Po driblingo veržiasi palygalinė linija, išmeta kamuolį Paslykui, Paslykas išmeta iš toli ir meta taikliai. Pagalka, kuris nors ir šiandien nuo dvitaškio neklydo, bet yra metęs tik vieną metimą. Dabar jau du. Tomašas Pavelkas. Lekavičius užmeta kamuolį Biručiui, daug sėkmingiau šį kartą. Tikrai netoli tikslo, bet vis dėlto netiksliai ir Lukas Lekavičius jau bėga į greitą polimą. Menikas kyla ir deda. Wow, greitį Menikas. Ne per nelyg ryškus šiandien. Pastarosiose trejose rungtynėse jis rinko padaugiau negu 13 naudingumo balų. Vidutiniškai čia Laurynas Birutis. Iškovojo pergalę. Čia tik 5 sekundės, bet Žukauskas dar nori savųjų taškų. Austinas Hollinsas gynėsi tas paskutinės sekundės, kurios galimai jam buvo paskutinės sekundės Kauno Žalgirio klube. Andrėja Trinkieri ir Žydrūnas Urbalas spaudžia rankas vienas kitam.